Labukas. Čia apie mirtį bus trečia dalis. Taip, kai ateina mirties angelas, bet koks mirties demonas. Demonai yra tie, kurie žmonės numirė, patampa arba angelais, arba demonais. Čia toks skirstimas. Čia nėra, nereikia čia nieko bijoti, tiesiog yra numirusios vėlės, kurios ateina blogą daryti. Paaiškinus. Tai va. Vėlės. Ir jie nu, turi paskirimus. Kiekvienas paskirimas turi kažką daryti. Vienas ten gal pinigus tvarko, kitas gal sveikatą tvarko, dar kitas gal daro, kad sėkmės nebūtų. Pavyzdžiui, turi planus, tie planai nevyksta. Tai dažnu atveju reikėtų kuo mažiau dalintis. Ypač ką planuoji daryti. Pavyzdžiui, sakai, nupirksiu mašiną, noriu pirk mašiną. Tu daleiskim fukti, nerandi mašinas. Arba neišeina susitart, arba problemas, nu, gaut, nupirktą mašiną, nu, prasėjo visokios problemos, jeigu žino, tas blogas žmogus, kuris daro, tas, pavyzdžiui, magija. Ne, nebūtinai, galbūt dvasios sekančios tą žmogų, nebūtinai tas pats žmogus. Na ir va, ir, pavyzdžiui, išlenda kliūtis, tu, pavyzdžiui, sakai, o, vestuvės bus kitais metais, ir tu pasigiri, draugė. Bet, fuk, žiūri, kitais metais nebėra vestų. Jaunikis pabėga, ar jaunoji pabėga. Nu, savo planų nereikia atskleisti niekam, iš tikrųjų. Tada tikrai gali įvykti. O jeigu jūs tavo mamai pasakot, sesiai pasakot, jie galbūt nedaro, bet yra toks dalykas kaip namų sukti gyventojai, nu čia tokias dvasios vadinamas. Jas ateina, daro tą magiją, daro raganauja, ateina raganas, ateina ten tą stiprie vyrai. Ir jie, nu, vienu žodžiu, dirba su jumis, ten ta mama ir brolis galbūt nekalti, bet jie sukelia situaciją, sukelia įtampą, sukelia varnius ir taip toliau, prasėjo problemų. Ir kai daug dvasių susijungia, kai gaunasi grupinis polimas. Kai grupinis polimas, tada jūs tam pat suspausti. Negali to kažką padaryti, negali to padaryti. Nu, labai jaučiatės riboti, kartais nusilpia. Ir, nu, apie mirtį aš pabaigsiu. Jie žymi dažniausiai rankas, gali badyti galvą. Ir, nu, ateina daryti, bet visokias ligas ir iššaukia ligos demonus, ligos dvasias. Nu, iššaukia ir tada padarbė kokią lygą. Nu, kitaip tariant, dirba su jums. Ir jums reikia atšaukti jų misijas. Jėzaus vardu.